Kaip anglų kalboje vartoti praeities laiką? Jeigu norime pasakyti praeityje teiginį, tiesiog prie veiksmažodžio pridėsim galūnę d. Pavyzdžiui, jeigu aš mėgstu yra I like, tai norėtume sakyti aš mėgau, prie to like pridėsim galūnę d ir aš mėgau bus kaip I liked. Jeigu aš šneku yra I talk. Jeigu aš šneku yra I talk, kaip sakytume praeityje, aš šnekėjau I talked. Kai praeitį, sakysim, teiginį prie veiksmą, tiesiog pridėsim galūnę d. Jeigu aš noriu bus I want. Įsivaizduom, kaip aš noriu vantų. Okay? Štai aš noriu I want. Jis jau baigėsi t. Tad kiek keistoka būtų prie jo dar pridėti galūnę d. Visgi tai pridarysim. Tik pamanykit padaryti, kad skambėtų kiek gražiau. Tai jeigu aš noriu, I want. Kaip būtų aš norėjau, I wanted. Jeigu sakysim, I wanted, jau skamba nelabai, tad aš noriu bus I want, o praeitį aš norėjau I wanted, tu norėjai, you wanted, mes norėjome, we wanted, jie norėjo, they wanted, jis norėjo, he wanted, ir ji norėjo, she wanted. Tai mokomės per antrą mokymų kalbėk angliškai pamoką. Įdirbti su praeities ateities laikais, bei užtvirtinam dabarties laiką. Kai praeitį yra teiginys, tiesiog prisidės galūnė D. Dabar, jeigu norim praeitį užduoti klausimą, klausimas žodelis praeitį bus žodis did. Praeitį, klausimas žodelis bus did. Jeigu norėsim sakyti, ar tu supratai, kaip sakysim, ar tu supratai, suprask yra understand, o ar tu supratai bus did you understand. Jeigu mėg arba pamėg bus like, kaip bus ar tau patiko? Did you like? Tai yra it. Kaip bus, ar tau patiko tai, angliškai, ar tu mėgai tai? Did you like it? Tad kaip praeitį bus teiginys, prisideda galūnė D. Pavyzdžiui, aš mėgau arba man patiko bus I liked. Aš norėjau I wanted. Aš šnekėjau būtų I talked. Bet jeigu praeitį užduosim klausimą, ar išliks dar ta D galūnė? Nebeišliks. Tiesiog prisidės klausimas žodelis did. Ir tada kaip bus, ar tu šnekėjai? Šnekėk yra talk. Įsivaizduojam, kad su neįdomiu žmogum nėra talko šnekėti, už tai šnekėk bus talk. Ir ar jūs šnekėjot? Did you talk? Gali būti ir kalbėk. Kalbėk yra speak. Tad ar jūs kalbėjot? Did you speak? Ir ar jūs supratote? Did you understand? Jeigu angliškai norėtume sakyti ką, sakytume žodelį what. Jeigu ar jūs supratote, yra did you understand, ir norėsime pasakyti, ką jūs supratote, tas did you understand išliks, tiesiog priekyje prisidėjo žodelis ką, prisidėjo žodelis what, ir kaip tada būtų, ką jūs supratote. What did you understand? Jeigu ar jūs norėjote, yra did you want, ar jūs norėjote bus did you want, tai ko jūs norėjote? What did you want? Matyk yra see. Kaip bus, ar jūs matėte? Did you see? O ką jūs matėte? What did you see? Tai yra it. Kaip užduotume klausimą, ar jūs matėte tai? Did you see it? Visiškai teisingai, ar jūs matėte tai bus did you see it? Ok, tai jeigu norite pratesti, jūs registruokite į nemokamą mokymų pamoką, kur visą valandą tai pasidarbuosime ir pamatysite, ką galite išmokti, suprasti, bei jau netgi įsiminti. Per vos vieną valandą darbo, ten taip pat paaiškinsiu daugiau, kaip metodika veikia ir atsakysiu tokius esminius klausimus, kaip efektyviausia mokyti žodžius, kiek ir kokių struktūrų reikia ir įdomesnių dalykų. Tas paskui daugiau informacijos, jūs registruokite į mokymų pirmąją pamoką. Ir iki pasimatymo joje. Iki malonaus.